Sveiki bičiuliai, esu šiandien prie nuostabaus ežero ir bandysim čia šiandien ir rytoj gaudyti su vagleriu. Na ir žiūrėsiu kaip čia seksis, jeigu viskas ok, tai gal ir su botu dar pabandysiu. Tai vat, taikinys kuoja, stambi kuoja, na jeigu ateis bonusų, tai ateis kokie galbūt karšiokai ir na ir žiūrėsim. Šiaip labai dar anksti šitai vietai. Ta vieta, kurioje gaudau iš vis apsemta, tai šiek tiek truputį kitoj, vat, na tokio šlaito. Čia iškart labai staigiai gilėja ir perina į 9 metrus. Tai vat, šiek tiek muša bangą į mano krantą, nu bet kažkaip bandysim. Tai vat. Nieko nelaukiam, maišom pašarus, nes šiandien dar turi praeiti praužti belia koks lietus. Tai kol nelyja, dar galim kažkiek pabandyti pagaudyti. Pašarui naudosiu VDE G5, VDE Lake Sweet Bream. Na, žinau, kad karšių čia yra tikrai. Biškį karšių nepaduosim. Dar turiu tokio biskvitą, dėsim į pašarą kukurūzų ir gaudysim ant sliekų ir dzikų. Oi, aš pati. Žiauriai gerai. Biskvitas. Šitas irgi neblogai. Kažkoks toks kvapnus. Greitai, greitai. Šiukšlės į krūvą, po to susirinksim. Ir vadėje suvaidbrim. Oi, pasakai, šitas irgi geras. Saldus karšys atrodo. Taip. Šiukšlės į vieną krūvą. Kukurūzai. Čia viena skardinė kažkur kukurūzų. Nežinau, ar jums girdisi, bet už manęs, nu, priešais mane griaudžia lietus. Tai va, gavosi tiks pašarėlis. Per kelis drėkinimus, nu, dar leisim pastovėti, kol susirišiu meškerę ir pasišersim. Gaudysiu su mačo. Garbolino mačas 390. Supra. Ir jeigu arti apžuvį pavyks pasistatyti, tai perėsiu ant boto. Irgi garbolino bullet whip. Speed whip. Tai va. Tokie reikalai. Ryšo meškeris ir pradėsim gaudyti. Ryšo meškerį jau palapinį. Geras. Lies, lies. Šokis. Labas rytas. Antra diena, 6 ryto, keliamas pabiškį ir varysim prie vandens. Vakar visą dieną lyja, tik tais ant vakarą kažkaip biškį apstoja. Ant vakarą tai 9, jau reikia mėgoti. Tai vat, bet žiūrės biškį pagavau.
Išsiaiškinau, kad su botu nelabai čia prieisi. Per mažas gylis, žuvis net ir pašėrus neina. Artyn kranto reikia su tolimu užmetimo plūdė gaudyti. Tai va, šiandien tolimu užmetimo plūdė. Stambia aukšlė ir vienas kitas plakiokas pasigauna. Tai va. Bandysim toliau šiandien žvejoti. Aišku, pirma. Arbatėlė. Susikuis, nes ir dabar iš ryto kažkaip nukrapė. Lietus, tai drėgna, šalta, tokia drėgmė visur. Karočiai. Taip. Tai va. Gerai, lendam iš palapinės kuistis. Šiandien jau net su žieminė kepurė. Po vakar pirštų sąnarius net skauda, kaip šalta buvo. Eina šikt. Nu ką, nepaisant visko, reikia pasišert ir užsimest, ne? Ranka aukšlės. Kimba. Šprotai. Per kamerą geriau matosi negu man, per akinis naujus.
aukšlė monstrė. Geras. Čia dar tik va, pradeda kaltis vandens žolės. O prieš tai tokioj baloj žiojojo, kur na, tiesiog jau vidutinis gylis apie 2 metrus. Čia tai jau didelis gilus ežeras. Tai gylis apie 2 metrus, tai ir jau lūgnės iki pusės metro išlindė ir visako matosi. O čia dar net pakrantė, va. Vienas kitas tik ajeras. Tai va, šalta dar. Subotu, sakau, vakar pabandžiu, tai niekaip nepavyko ten kažko gudresnio prisikviesti, nu smulkmė kimba, bet ir tai labai labai pasyviai, čia vat, prie pat. Tai vat, ne kažką, reiktų ilgesnio botų, bet gylis ten jau didelis, tai vat. Biški arbatėlės ir ir pirmin toliau. Šalta nesvietiškai, ta prasme. Nėra taip kaip žiema atėjo. Šaltis ir šalo nagai. Čia tokia per laiką skverbės gydo, atrodo. Iš vidaus sušalsi. Vėjas pakilo. Šis faina. Ten žodžiu, sąlygas sunkis. Aukšlė toli, aukšlė giliai. Nesu tokį įrankį ją gaudyti, bet nu ką. Net yra čia kokio, nežinau, pitakas, botas pitakas, šeškė netgi gal, būtų pats tas, bet ir tai, labai jau toli per žuvis. Kuoja irgi gerai. Du, trys dikeliai. Ir atgal į tašką. Gylis kažkur apie 2-2,5 gal metro žiojoj. Kažkas tokia. Toliau metu to daugiau veiksmą.
naujas dzikas, tolimas metimas. Iš karto. Veiksmas.
va, tokia ta žvejyba. Pirmą dieną lietus, antrą dieną belia kaip šalta, vėjas. Nu, bet kažkaip, važiavau kuoju, galvojau, kad dar bus koks papuls karšiukas, plakės, bet papuoliu ant kuojo. Papuoliu ant aukšlių, aukšlių parado. Gerai, kad dydis normalus, tai sugebėjau su to tolimo užmetimo plūdė jų čia prigaudyt. Atstumas nemažas, kažkur 15 metrų reik mest, gylis irgi apie 3 metrus, tai va. Tris dikūnai ir gan stambios aukšlės papuola. Tai vat. Kas čia dar? Nu, tikrai, tokiam sąlygom, aš manau, neblogai. Nors kažką, nors vis nemėsti sėdėti, trintis ant asfalto. Geriau čia prie ežero šalti šikną. Tai va, gerai, pažiūrim, ką prigaudėm ir varysi namo. Nu, ką aš žinau, sakyčiau visai neblogai, aukšlių paradas. Matot, aukšlė jau tokia padaresnė, tikrai nemaža. Smagu tokį ir gaudyt. Gerai priešinės. Keturi kilogramai čia gal ir bus. Tos aukšlės. Tai va, tikrai graži. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki. Kaip tik batarkė baigė išsikrauti.